Dorena, sveiki atvykę į Panevėžį ir sveiki pasiruošę dar vienerioms BetSafe LKL rungtynėms. Lietkabelis BetSafe LKL pirminybėse, kaip tu minėjau, patyrė Gagičius, grįžta prie Petrilevičius, jo stepautas ir Žygimantas Skučas iš toli, nors... Duoti kamuolį nuo parketo nepatogus perdavimas Petrilevičiui, o Panajotis Kalaitzakis ir štai. Vėlgi žiūrovams nuo to tik linksmiau ir įdomiau, Gabrielius Maldūnas, jo užtikrintas puskablis. Gidraitis, Gagičius, kamuolį Danisevičius, atmestas kamuolys Konjevui ir šis su sirena. Petrilevičius viską klaida, greitas Lietkabelio puolimas ir Žemaitis po krepčio. Bet Beručka pasiaukojami grumėsi dėl kamuolio, gražus perdavimas pro nugaro ir Vasilius. Ir dar viena aikštelė šeimininkų klaida, Markelis Johnsonas, Nenadas Šianakas mato. Ir baudų metimų nepataikyti. Skučas pameta kamuolį, Gabrielius Maldūnas, čia jau jo specialybė ir tu niekada negali miegoti prieš Gabrielių Maldūną. Perdavimas nepatogus ir Skučas atrodo gaudė prastai kamuolį, Radičevičiaus taškai. Gerai, Žemaičio gynyba vienas prieš vieną. Ir trys taškai, Žygimantas Skučas prametęs. Lipkevičius iš toli ir šį kartą taikliai meta Vytenis. Ir Džordžio Gagičius savo firminį. Oi, koks perdavimas, Arnas Beručka. Ir Zakis, 4 sekundės. Keičiasi ginamaisiais, po užtvaržiai. Ir 3 taškai ir pražanga, Paulis Petrilevičius. Pražangus. Dar puslėt kabelis. Dar rengia ataką ir Karolio Gedraičio dar 2 taškai. Ir 19 taškų, nežinau, kiek tai atspindi. Tai kaip iš tikrųjų šiandien vyko rungtynės, nebuvo tokio didelio skirtumo su lyg paskutiniu metimu. Jis išaugo iki 19, 89-70. Oh!